su pergale. Kokios mintys po rungtynių? Pats geriausias, trys taškas, labai svarbus trys taškas mūsų komanda. Panevėžys jau buvo labai arti mūsų. Tai galima sakyti, tiesiog konkurentą laimėjom to 1-0 ir to buvo labai svarbu. Varžybos labai, kaip sakyti, uždarytus. Vienas prieš vienas dvi kovas per visą aikštę ir tai nebuvo tiek daug laisvos žaidėjams žaisti to futbolo. Buvo daug greitų atakų ir nulėmė mūsų įvartį baigtos ir trys taškas. Trečią kartą šiame sezone įveikėt Panevėžį. Kaip nutiko, kad čempionai tapo lyg ir palankių varžovų jums šiame sezone? Nėra palankų varžovų niekur ir niekada. Visus trys varžybus buvo labai sunkus. Pirmą mes įmušėm paskutinę minutę. Taip, Garžduose mes labai gerai žaidėm, bet ir taip namušėm pirmą kelią, kai buvom labai gerai, tai tik įmušėm antrą. Šiandien irgi buvo sunkus rungtynės, nusišypsojo mums to įvartį, kur mušėm ir dėl to mes laimėjom trys taškas. Tai čempionai buvo prieš metų, jeigu tu nori toliau būti čempionais, tu reikia įrodyti kiekvieną sezoną. Mums nereikia kalbėti apie Panevėžys, mums reikia kalbėti apie savas, tai aš tik galiu pasidžiaugti už atsidavimą komandą, atrodo kaip tikra komanda, kartu kovoja, kartu žaida ir tik taip mes galime pasiekti tos teigiamus rezultatus. Paminėjot, kad buvo tokios gan uždaros rungtynės, bet Banga šiemet žaidžia tokį atviresnį futbolą, nemažai atakuoja, stebina maloniai žiūrovus, tai jums galbūt buvo nelabai parankus tas šiandien toks žaidimas, ar ne? Parankus yra trys taškas, tai bet kokie žaidimų, kur mes žaistum, jeigu bus trys taškas galas rungtynų, aš bus laimingas tikrai. Nėra ką kalbėti apie to. O dėl žaidimų, jeigu trys taškas eina, tu toliau dirbi ir toliau procesą eina. Žaidimų yra nebaigtas daiktas. Tu visą laiką turi jo dirbti, jo tobulėti. Ir to darom per savaitęs. Bus dienas, kur bus geresnė, bus dienas, kur bus sunkesnė. Varžovai skirtingai žaidė, tai tu negali pritaikyti tas pat žaidimų vieną ir kitą komandą. Tu visą laiką turi adaptuoti pagal dinamikas varžovų tiek gynybą, tiek ataką. Ir mes to stengiamas daryti su analizės ir kad pavyktų. Tai mes tikrai daug dirbam, kad to žaidimų būtų ko geresnė ir patrauklų, kaip jūs vadinat. Bet mūsų pirma tikslų yra laimėti rungtynų. Yra trys taškas, daugiau nieko. Ignas Venskus grįžo, spėjo ir aikštelę išbėgti. Kaip šis žaidėjas keičia jūsų komandos veidą? Ignas buvo pas mūsų, tai daug laiko. Jis pelnytai išėjo į Panevėžys pradžių sezoną, prieš metų galą. Ir todėl jis mušė į Varsa lygą. Šiuo momentu jis negavo žaidimų laiko. Ir aš manau, kad Banga tapo to komandą A lygą, kur paėmė tos visus žaidėjas, kur turi potencialų, turi kokybą. Kur žaidėjas nežaidė ir nori savo įrodyt. Gal jam šiek tiek truko pasitikėjimą, bet spėjo žaist, man patiko atsidavimą, jo noro, susikaupimą. Aš tikrai galvoju, kad jis mums labai padės. Ir turėsim dar vieną aukštų žaidėjo į priek, ką mes neturėjom prieš daug laiko. Tai mums duos dar daugiau šansą turėti ir kitokias dinamikas priek. Tai iš tipų polėjo, kur aš norėjau, tai nesitinka puikiai, ką mes norėjom mūsų komandą. Ir pabaigai lengvesnis klausimas, mažiau gal su A lyga susijęs. Ar pavyksta stebėti Europos čempionato rungtynes ir turbūt palaikot Portugalijos rungtynę? Galbūt jos dvikovas matėt? Ne visus varžybus žiūrėjau, net Portugaliją nežiūrėjau, kai laimėjo 3-0. Tai neteka visus varžybus žiūrėti. Stengiuos visus A lyga varžybus žiūrėti. Todėl norim, nenorim, čia yra mano darbas. Tai aš turiu tos varžybus žiūrėti visus. Ir po to kitą laiką noris ir pabūti su šeima. Kai yra laisvo laiko, tai tikrai duodu aikį, pažiūriu šiek tiek. Aišku, dabar trintamosius prasidėjo, tai aišku, palaikysiu Portugaliją, kadangi Lietuva nėra, tai aš Portugaliją palaikysiu ir tikrai žiūrės Portugaliją varžybus, jeigu taip tvarkaraštį dalis. Čia dar reikia žiūrėti.